Ta leidykla susikūrė 1994 metais ir pradžioj buvo tokia mintis leisti Vilniaus universiteto kraštotyrininkų Romuvos surinktą medžiagą, ją skelbti. Ir taip pirmos 5 knygos buvo mano parengtos ir vien tik tai iš Romuvos ekspedicijų medžiagos. Vėliau knygų sudarytojų, vyriausio redaktorių ratas plėtėsi. Pati ir Smės leidykla pradėjo irgi rengti ekspedicijas, jūs surengė taip turbūt apie 40 ir per tą laiką, nuo 96 metų, kada pasirodė pirmoji knyga, iki šių metų pradžios buvo išleistos 35 knygos, 35 monografijos. Prieš karą Lietuvoje valsčių buvo 320. Čia ir su Lenkų Vilniaus kraštu, tai va 35, tai yra maždaug 11% valstybių aprašyta. Na, kokia perspektyva toliau nelabai aiški. Manau, kad realiai gal iki 50 valstybių įspės aprašyti tą leidyklą, bet matyt, kad nedaugiau. Tai būtų apie 16-17%. Dabar tų monografijų autoriai, nu negražu girtis, bet daugiausiai esu parengęs 10, dar plus vieną pakartotinai obelis, irgi ten daug naujos medžiagos, ir esu užbaigęs, nes mirė vienas rengėjas iš Rokiškio rajono, nu maždaug trečdalį esu parengęs, jeigu taip grubiai skaičiuot. Antroje vietoje būtų Vida Girnikinė, parengus 5 monografijas, trečioji Virginijus Jocys 3, toliau Tomas Šniukas 2, o likusieji sudarytojai po 1. Bendra apimtis monografijų, aš imu tokią sąvoką grynasis tekstas, atmetu turinius, ten neturiu anglų kalbomis, toliau ten informacija apie seriją lietuvių ir anglų kalbomis, toliau visokie pagraudenimai dėl finansavimo ir taip toliau, nu tą vieną tekstą imant, atmetus tiesą įrodiklės, tai sudaro 47 000 puslapių. 47 000, reiškia puslapių. Dabar iš jų etniniai kultūrai yra skirta, na, šeimio tik tai etninės kultūros skyrius. Ten etnografinių dalykų yra dar ir rašant apie atskirus kaimus, bet aš jau neturėjau laiko jų rankiot, paėmiau taip jau grubiau. Tai čia yra 5659 puslapiai. Tai 13,5% to grynojo teksto, 13,5%. Atskirose monografijose etniniai kultūrai skiriama labai nevienodai. Pavyzdžiui, Ramygaloje čia rengė Navardauskienė, tik tai 3,3%. Tuo tarpu mano to rengto pirmoji Sintautai išviržnaičiai, ir ten remiantis tik tos ekspedicijos medžiaga, net 62%. Šiaip, imant absoliučiai, daugiausia etnografinės medžiagos yra paskelbęs Šniukas Gružiuose, net 404 puslapius. O per 200 puslapių etnografinių straipsnių atspausdinta dar 9 monografijose. Tai mano rengtose 5, 2 Jocio ir po 1 Misiaus ir Pėčiaus. Etnografinė medžiaga pagal lyginamą į svorį tose 35 monografijose pasiskirsto taip, iki 5% 3, nuo 5 iki 10 imtinai 13, nuo 10 iki 15% 10, nuo 15 iki 20% 5, nuo 20 iki 25% 2 ir 25% dar 2. Bandžiau pagrupuoti tuos etnografinius straipsnius pagal temas ir
sąžinai suskirstyti juos, priskirti prie medžiagnės ar dvasinės kultūros. Čia pagal Trimako, Ramūno Trimako apibrėžimą, visuotinė lietuvių enciklopedijoje medžiagnė kultūra sudaro žmonių sukurti materialus ir savo poreikiams naudojami natūralios kilmės gamtiniai objektai. Tai čia aš paėmiau, grupuodamas tik tos straipsnius, kurie pasikartoja dviejose ar daugiau monografijų, nu tos tematikos straipsnius. Tai išskyrio net 19 grupių susidarė. Na, gausiausia, tai gausiausia būtų kaimo amatai. Net 35 straipsniai ir apie daugiau negu pusė tūkstančio puslapių. Toliau sektų tradicinis ir dabartinis maistas, 25 straipsniai tose 35 monografijose, 333 puslapiai, kapinės 24 straipsniai, 329 puslapiai, sodybų apželdinimas 18 straipsnių, 218 puslapių ir taip toliau. Na, dar kitos temos. Tai verslai, čia žvejyba, medžioklė, bitininkystė, gamtos gėrybių rinkimas, tradiciniai valstiečių pastatai, gyvenamųjų namų vidaus interjeras, tradicinis patalpų apšvietimas, čia Vingaudo Valtrušaičio temos ir jos straipsniai, malūnai, čia daugiausia Vencijos Morkūno, audimas, tradiciniai drabužiai, tradicinis skalbimas, valymas, dažymas, valgymo indai, įrankiai, papročiai. Nu, kitas temas minėjau. Kai kurie autoriai yra parašę po keletą, net 14 straipsnių. Tai šviesios atminties profesorius habilituotas daktaras Vacys Milius, čia daugiausia apie kapines rašęs. Daktaras Eligijus Lencis Morkūnas apie malūnus, daktaras Alė Pučiulpaitė ir Skaidrė Urponienė apie kryžius, Gražina Žubakienė apie sodybų apželdinimą, Vingaudas Baltrušaitis apie gyvenamosius namus, jų vidaus interjerą ir apšvietimą. Kita didelė grupė straipsnių, kuriuos galima priskirti prie dvasinės kultūros. Pagal profesorės Bronislavos Kerbelytės apibrėžimą enciklopedijoje dvasinę kultūrą sudaro šeimos ir visuomenės narių tarpusavio santykių ir santykių su gamta normos, susiklošusios per ilgamžią patirtį, pasaulio pažinimo pažiūrų bei etinių nuostatų sistema. Manau, kad prie dvasinės kultūros priskirtinas ir tradicinis žinynas. Meteorologija, medicina, veterinarija, pedagogika ir taip toliau. Grupuojant šios straipsnius, taip susidarė net 24 grupės. Daugiausia vestuvių papročių aprašymų, 31 straipsnys, 333 puslapiai, antra vieta pagal apimtį užimtų papročių teisė, čia mano sritis, 20 straipsnių, apie 300 puslapių. Na, jeigu į temas jungtumėm į didesnės grupės, gaunamas toks vaizdas. Pirmoje vietoje būtų tradicinis žinynas, 7 temos, apie 600 puslapių. Ir čia liaudės meteorologija, astronomija ir chronologija, liaudės medicina, moteriško grožio idealas ir jo kūrimas,
čia daktarės Venckienės tema, liaudės veterinarija, liaudės sanitarija, liaudės pedagogika, liaudės etiketas. Antroje vietoje būtų šeimos papročių grupė, keturios temos, 59 straipsnė apie 500 puslapių. Dvasinę kultūrą aprašančių straipsnių autorių spektras platesnis ir įvairesnis už trečiadienės kultūros straipsnių autorių. Čia yra, buvo pasiekti straipsniai tokių patyrusių tyrinėtojų kaip profesorės habilituotos daktarės Reginos Merkienės. Čia tiesiog tokia etnologinė studija, kultūrinio teritorinio tapatumo išraiška ir tradicijų pavidalai kaimo gyvenime. Toliau profesoriaus daktaro Jono Mardosos, profesoriaus Liberto Klimkos, docentės daktarės Rasos Račiūnaitės Paužuolienės, daktarės Astos Venckienės. Kiti straipsniai kraštotyrininkų. Kraštotyrininkų ir čia, kadangi dar apie 10 turbūt monografijų parengtos daugiausiai remiantis Ramovos ekspedicijų medžiagas, tai kraštotyrininkų studentų straipsniai. Na, kokios išvados? Išvados tokios, kad etnografinė medžiaga skelbiama, žinoma, apimtys priklauso nuo tų monografijų sudarytojų, kvalifikacijos, patirties galbūt, ryšių, kontaktų, sugebėjimo pakviesti rimtesnius specialistus.